Tegul pramogos prasideda, nes Seagate su mane televizija. Tai gali. Kur kas kokybiškesnis vaizdas. Sportas, filmai, dokumentika. Daugiau nei 150 televizijos kanalų. Tarp jų virš 30 HD raiškos. Kiekviena šeimoje turi savo pomėgius. Tad kanalus galėsite susidėti savo mėgstamą tvarką ir pasirinkti jų kalbą. Savaitės televizijos programa jūsų ekrane. Detalūs laidų anonsai ir aprašymai tiesiog jūsų televizoriuje. Ryškios ikonėlės leis greitai pasirinkti norimą funkciją. Įsirašyti norimą laidą į ilgalaikę saugyklą. Peržiūrėti jau įrašytą į 15 dienų TV archyvą, filmą ar laidą. Nustatyti priminimą. Net 15 dienų TV įrašų archyvas. Žiūrėkite savo mėgstamas laidas, serialus ar filmus jums patogiu metu. Vienu mygtuko paspaudimu valdykite tiesioginę transliaciją. Sustabdykite, atsukite ir paleiskite nuo pradžių. Su įrašų saugyklos funkcija įsaugosite mėgstamas laidas ir filmus neribotam laikui. Seagate kino klubas neleis nuobodžiauti net ir išrankiausiems kino gurmanams. Čia rasite daugybę serialų, filmų, tiek suaugusiems, tiek vaikams. Radio stotis iš viso pasaulio. Dainuokite su šeima ar draugais. Net 250 įvairių žanrų dainų linksmam jūsų laisvalaikiui. Įvairių šalies atlikėjų koncertai. Įvairios ekrano užsklandos jaukiems namams. Sudomino? Užsisakyk telefonu, internete arba Seagate salone. Seagate – visada kažkas naujo.